Kaip matot, trinkėlis dar kažkiek man laiką teisės. Augmenėje gan skurduoka pagrindį. Čia paušis aug, tik labai ilgas spiglės yra nors. Ir kažkaip va krūmyna tokie smulkės lapelės. Keners ir gan kalvots. Torbištų kalniuk. Tai turėsim kur pasiganyti. Priekį matos kalną. Ir aš, kaip supran, pagal savo maršrutą turėčiau tą šitą pusę prasibėgti. Nu, gal labiau prasėti. Tai mes ant viršūnės užlėpti. Gerai, dabar su viršūnėm kol kas palikiamans, nes priejau kapus. Reikia pasižvalgyti, kaip atrodo turkiška pelė. Tokiai biški įdomesni kaip mūsų. Visur tokiai kaip luovas padarytas. Baldakimo. Viskas išdžiūvi. Tai 88, 50, 54, 88. Nėra labai seni. Bet tokie atrodo kaip užmiršteniai. O kad čia aukštą iškėlė. O ten kažkoks toks prabangesnis. Kaip matot, labai gražus vaizdas atsiveria iš čia. Ant tokios kalvelės. Ten kemera miestas matos. Nu čia šiandien, jeigu matysia miestą, tai tas kemera, daugiau niek nebus. Jo, čia manau, kad čia ir su tų mintim, kad mirusieji mėgtų savo lavelės, baldakimų šitą kažkokius. O gal ir ne, čia tas montai prie laidą. Čia šitą medę iškirsti ir anei toliau tęsis. Bus daugiau. Gerai, mums tų kapėlių užtenk. Mūsų tikslas yra kalna. Ir iš dedam į priekį. Tai trinkėlis, kaip matot, baigės. Su įvažiavom į kapus. Viskas. Ir pavisėlis, kaip matau, baigės. Atsiver bišk plinesnį veitą. Smėlinga. Tiek, mes rinksimės iš 3 kelių į viršų katraseną. Šiaip karšta. Prakaitėlis pil. Esu susitėpęs su kremu nuo saulės. Tai gal nenusviltų labai. Vaizda tikra graži. Čia galėtum sustoti žiopsuoti. Vienus į niekur toliau nėti. Gražas kalnas priekį. Turėtumėm nuo Dainos kalvos akalnioką pamatyti ir Mono Olimpą kalną viršūnį, kur aš bandysiu už poros dienų nulepti. Ir šiandien iš tikrųjų man tikslas yra iki peitų vaikščiau čia patus kalniukus, nes po peitų reikia ruoštis žygio su laivu pasiplaukiuoti. Tai šiandien kaip ne per daugiausia laiką tėtaro. Bet manau, kad mums tų
3-4 valandėlių užteks padaryti karštą adaptaciją ir susipažinti su aplinkybėm, ko jie nori iš mūsų. Bet to, ką man kapes laik Kolumba su protinėm kojinėm, nors atrodo karštas sonom turėtum būti, bet enon su planom gal greta nugriaužt kojas, o tas ir neleistina žygius. Žygį reikia kuo saugoti. Ir gerti daug vandenėlių. Dar šitas su savo draugu Stasiu susirašinėjau, kad jis grįžo iš Zakopanės kalnų. Irgi sak, buvo 30 laipsnių, tai išgerdau iki 5,5 litrus vandens. Bet čia yra karščiau. O, žiūrėk, galva visai išlapi. Bet čia kiti apie negalbūt. Kokie vaizdą. Kardijo. Čia neblogs gaunas. Matysim, koks bus šiandien aukštis, užleipusi pat aukščiausiai šiandien kalnių. O, takėlis į dešinę, takėlis į kairę. Kadangi aš noriu kažkur ten atsidurti, tai rinkėmės kairį. Nors žmona, man į kairį niekad nelėt sokti. Bet kol nušnė šiandien, bandykiam. Atėpį rastutį. O jo vandenėlis ir nuos laš. Niek. Kels jau pabišk, pradėt keistis. Kažkių akmenų į pripiltą. Ir jausmus toks, kad būčiau pirtyje. Nes oras sausus, arsus ir žiaurė karštas. Tuik, dušna jau da, dušna. O, bračka, gražiai atrodo. Aš įsivaizdau, nu čia aišku akmenina. O, tie kalniuka. Aš įsivaizduoju, kas atsivers lipant į Olimpo kalną. Ten plans ir toks, ketvirtadienį anksti rytą išeinu, nes man gausias kažkur apie 30 km išeinant iš namų ir įlipti kalną. O ant kalno viršūnės turėtum laukti man sąstą ir kartu nusileisiam su tau funikulierium ir parvažiausiam su autobusu. Tai man žygs būtų, kad priveina galą. Nu karšta. Reikės dabar jau stoti, kažkur atsigerti vandenok. Niek nebus taip. Reikia atsistoti, atsigerti vandenokų, nes tokiam karšte reikia daug gerti, kad negauti ir karštą smūgį, ir kad nebūtų dehidratacijos. Ir geriausia vandenokų gerti dažna, bet mažas gurkšniukas. Ne kad iš vieną kartą išpompauti litrą ir paskui bandyti kelias valandas be vandens sėti.
Taip nepatarčiau. Gerai, užtek šnekėti, einam toliau. Kon tik pasižiūrėjau temperatūrą 34 laipsnė. Esu jau užleipsi dar tik tas į 140 metrų į viršų. Vaizdą užburons yra. Parodysiu jau ir jums aplinko panoramą. Ir biškai sulėtinau tempą, nes kuojais gal laisva manim nešti. Ir greičiau, ir jokį nuovargį kuojoms nesijaut lepont. Bet čainiks užbiri. Pradės spaust smegenis. Ir pasidarė biški. Jau ne kažką. Tai sulėtinau tempą. Iki tokį vos ne tepu. Tai pradėjo biški atleisti smegenelis. Nu, bet čia graži vaizda. Tai neabydna. Ir jau įtar, kad matau ir savo Keturniaus kalną. Ir jūrą matos. Ir miestas iš abiejų pusių. Tai žiaurė graži. Bet supratau veiną, kaip sakant, jau įsisavino pamokėlį, kad čia žygis yra ne po Lietuvos piliakalnius prie 20 laipsnių temperatūros. Kad čia gamta tempą diktaujant pati. Čia jau nemona raumenų galimybės, sako. Čia biški viskas vyksta kitaip. Įduojam patirtis, žiūrėsim kaip toliau. Bandys laikyti toliau tik tempoką, nedėdalį ir stengsimės atsigauti. O dabar persijungu vaizdą kitą posį ir parodau jums aplinką. Čia matos Kemers iš vienos posės nuo jūros. Labai gražiai atrodo. Gaila, kad su tom action kameroms negal pritraukti vaizdą niek. Ir dabar paėsiu į priekį. Keli danga nesisker, išlieka taip pat kol kas. Yra kažkoks smulkins akmenoks, stombi akmenis, bet vas ir suspausti tai smėlenų, tai patūksia jiems. O čia kita posė Kemera, slėnė matos ir pats kalvelis ir aišku toliau kalna. O ten priekį aš įtar, kad yra mon tikslas. Praktiškai vien dėl to limpa kalną arba dar kitaip Tahtali vadinasans. Bet man toks primtinės yra limps. Tai dėl ano pasirinkom Kemerą. Aišku, čia buvo pirma priežastis, o antra, kad Kemer yra daugiau žalumos. Ir bus daugiau kur mums su Asta pasivakščiuoti, negu kažkur, sakykime, kitus Turkijos populiarius pliažus, kur yra atviresnis veitas, o kadangi mes te galėtų tas leipas mėnesį pasirinkti, o leipas minau į pats karščiausias, tai vien dėl to rinkomės su medės, bet tie medė nelabai kažką ir gelbė, nes nu čia dabar į pavisiokį lindau, o taip šitą visur yra atvira ir kiek aš suprantu, aukščiau leipsto bus daugiau tų atvirų veitų ir nieka animontų šešėlių nesudarys, tai bus atvira. Bet dėl to aš nebėš nesigailu. Tikrai Kemers yra gražus ir yra kur vakščiuoti. Bet
Čia kažkas ne to. Kažkodėl mums kels nutrūk. Arba čia on susiaurėja, arba nu išvis neleikt. Ir mums kažkur teks kitur iškūt keliau. Įdomu. Nu čia vien akmenys lieka. Bandykiam žiūrėti. Nu nėra jų keliok. Grįžtam biškį atgal. Vat, tie per išilgie maršrutą. Bet mūsų tas neišgausdins išilgėjais maršruts. Svarbu nesiblaškyti, laikyti tempoką. Nes kad matot, prakaits bėg ir nunuos pereks visur varą. Griauž visko. Kur mes čia pridėmėm? Čia kelt sen į pakalnį, bet ant ir kažkoks šiukšlyns sumalts. Ir kėlę aš nebematau čia juokį. Matot. Čia juokį keliokai. Čia būčiau aš to atėjęs ir eis tau keliokų. Bet aš lipau aukščiau, dabar čia nusileidau. Bet tu kodėl stepi dūmė mums pasibaigi. Negi man reiks išjungti kamerą ir įpliuoti ulom. Čia kažkur užsikarti. Nes netur pasiims šleikų kamera. Tai nežinau, neišės te parodyti lipont. Gerai, atsijungam ir aiškum, kaip toliau karsėmės. Nu, užsikūriau bišk stačiauju, bet tep lipont iškart pradeda dūt per smegenis, pradeda galvą suktis. Tai reik itin atsargiai. Matau, čia juk visišką kėlinį. Visur. Ir kartais kaip kalnūžys. Bet baisė tai nu į nafig. Ne dėl to, kad ar statė ar kažkas, bet kad, o matau čia tas mon kalnoks, ir kon aš čia palipau visišką niek. Dabar jau ves 195 metrų aukštyje, tas ir lygia dalė nieką palygins. Su 2,5 kilometrų aukščiu, bet galva tvinkčiau kaip po gerą kardiją. Ir tai šiandien truputėlį yra visiau palygins su vakardėjina, nes vakar iš vis buvau 39. Blin, tikus, kad nors kažkur tą kėlį vis tiek ras. Radau hebra. Kažkur matau. Ir šitą kažkas išminta. O, ir žymėjams į kažkoks. Jo, tai reiškia, pataikiau. Nu ir ačiū kalnų dievams, kad manim įstatė ton kelioką ir galės toliau saugiai lipti. Kad kėlį ir nėr, bet vienur žymėjams, tu žinai, kad esi teisingą kryptim ir tas užkart pridau dygų.
Nes tavo nukrent ta baimė, kad tu kažkur lėpsi ir galų gali turėsi nulėpti. Niek nepasieksi. Aš stengiuosi save rodyti kuo mažiau, nes nemanau, kad kažkam įdomi yra į man žiūrėti. Jau čia įdomiau yra gamta. Katra čia keitas. Kaip matot, takėlis yra tik kalnužių išmėns biški. Pažiūrėk, kas per vaizdą. Biškai atsileido smegenys. Čia tikriausiai biškai kraujo spaudam šokinį, bet negi aš jau. Aš toks pensininkas, kad aš jau neapgaliu ni po kalnus palakstyti, be spaudam. Ir man štoli skirta tik lygumom. Nesulauks. Nesulauks spaudam stuok dar artimiausias 10 metų laiką. Nors sak reikėtum spjauti per pėtį, kad neprisišnekėti. O, šitą turėjom oficialią aukštą kažkokį 195 metrą. Nebloga. Nebloga. Kas ten matus toks įdomus. Turėtume mes prie nuo prieėti. Ne prie nuo prieėti, bet anon nuo viršos pamatyti. Kas ten tik per aikštę. Ir kaip matau, šiandien nekoks oras yra iš tikrųjų lėpti į Olimpo kalną, nes yra tik migla. Pats Olimpo kalnas viršūnė matau labai gražią. O, čia atsiveria vajas. O, jūra vis. Matau, tu pusė Olimps matos, o ten jau kalna skist miglo. Tai mums agentūros sakė, kad reiks stebėti ton tokį orą. O tenas irgi matau kelsis pro peršus viršūnėlį matos, o toliau niek. Nes gali palėti niek nematyti. Bet kadangi aš ten lėpsiu labai ankstiai, vos tik išaušus, nežinau, gal 5, gal 6 valandų rytą aš pradėsiu lėpti. Nelėpti, o iš namų išės. Tai aš dar niek nesupras, bet jau bus ką bus. Kiek matysiu teik. Tai kažkaip gamykla, kaip cementą kažko. Aišku, jūs per tom kamerą gal neįžiūrėsit, nes ten nepritrauk. Bet nors kažkas vaizdas tik pasigrūžyti gali. Bet jie šitą 195 metrą gan aukštoką atrodo žiūrint į apačią. Kai įsijungiau programėlį, Ana mane įrodė, kad aš pradėjau žygį nuo 30 metrų. Tai reiškia, buvo praktiškai lygų su vandeniu. O dabar jau 160 keli, taip gautumės. Bet programą nuskaičiau, biškį kitę panuskaičiau,
tu palipa, nusileida, vėl lipa ir ten sūdėd. Ir dainos gal, tu gauni tų skaičių, kad atrodytum buvo šetoniškam kalnį. Nors niek panašaus nebuvo. O čia, man atrodo, ir pirmas tas viewpoints, kur atsiverti vaizdą į Olimpo kalną, tai tikrųjų tik ketvirveitą, nes aš ten buvau per krūmsį lynės. Bet čia niekada daugiau neatsivertų vaizdą, tas pats, kad aš jums jau rodžiau. Greit prasoksiu, nes viskon to jau aš jums rodžiau. Gražu. Reik atsisėsti, atsigerti vandenoką dar. Atsigeriu vandens ir šiaušiu toliau. Dar viduriaus nedėjau savo tikslą. Biškį jaučiu rekuojinis atsiraityti, nes bištos kažkoks sausuolių šakas suspiglės baduos į blauzdas. Šitą prikimbi suik šruotą. Nors labai karšta, bet kojas batus nebiškį neprakaitaun ir kad kojas ir stors niek visiškai nesaka. Kaunas išlaustom prakait ir dedam toliau. Nespėjau pradėti ėti ir žiūriu, kad lėstis jau reik į pirmoj pakalnėlį. Matau, kuik dauba. Čia reik atsargiai. Čia būtum labai praverti. Mane šleikas per krūtinį ir prisegta kamera. Manau, kad lipant į Olimpo kalną ją prieks daryti. Oi ne, man, ne čia lėstis. Mane sokas kels biškį. Nu ir kur čia manim vėsi dabar. Čia tu užlojit. Tai apstoti nereiks lėsti biškį. Slesniau. Gal geriau, nes biškį jau buvau ir išsigondus, kad apstate reiks šotinti. Į pakalnį bėgas greta ir čia toks biškį vėjuks. Prapat pro skrybelį, biškį gaiviau. Bet manau irgi nereikia įsibėgėti, kad nepaslyst. Nes čia galvos prasiskelti nenorėčiau. Viens pats lakstydams. Ne, čia baisė. Viskas. Normos ribos. Tai ženkliuks. Nu tuo sukel triukšmą. Įdomi. A jums gardas, a ne? Įdėsiu nuotrauką, ką patrotė dainininką. Gan nemaži vabala. Ir ką klausėm mūsų viešbutį administratoriaus, ką pat važiavom, sakom, kas čia per garsus? Panaši garsą, tik daug tylesnį. Lietuvo sukel. Aukštos įtampos, elektros laida.
jeigu pono stovi, girdi tokį įdomį spengimą, tai čia ons yra kelis kartus stipresnis ir mums buvo įdomi, ten žvalgomis, jokių elektros laidų nematom, o garsą tai girdam. Aš sakau, kas čia daug ir nepasiūs per garsus. Uns nusijuok, sak, čia mūsų drauga. Sakau, kas per draugą. Sak, pamatysit. Bet aš bešnekydams nematau ženklinėm. Ir kėlį nematau. Kur aš čia turėjau įlysti? Ar čia vėl nutrūka? Reik bandyti ateisę ir viskas. Ir patrasiam ten kelioką. Taip, po ko? Kiet variantų vis tiek neturiu. Vis sako, gamta ir gamta. Ana netur būti. Tad miest kelią išbraižyti. Čia reik bėški ir nuojautą pasikliauti. Ir rizikauti, va. Matau ją. Vėl lipam į viršų. Gera. Man tas patinka. Noriu aš pamatyti. Kuo daugiau tų viršūnių. Nu jau, praėjau nemaž galioką be kameras. Tai nusprendžiau vėl biškis įjungti. Ir numeracijai priėjau. Pažiūrėk, 105. Vadinasi, tas 10 metrų aukščiau palipau. Bet, matyt, mes ledomės į apačią. Tai kiek gavos užlipti neaišku. Ir čia lipon, gal dabar biškį nusileis žemiau. Ir įtoks pavisioks. Nes tikrai jau reik vėl atsigert vandens ir biškį pailsėti. Ne tik dėl fizinio nuovargiaus, kai dėl to spaudim smegenys. Nes buvo keli labas stat, kad čia gera vėjoks pavėsė. Buvo kelis stat šlaitą, į katrus lipau. Tai apdavė per galvą. Galvoju, kad aukštėlininks atvirs. Žiaurė. Nežinau, kas to reikšmės čia. Čia vis iš tikrųjų. Mano svoris, kadangi aš niekad neslipiau, ant 100 kg. Ir pradėjau galvoti, ar aš iš tikrųjų nutuik be noriu. Nes vis laik sakydavau, aš noriu būti didelis. Bet kalnus ne. Tikrai nenoriu. Šiaip neturiu problemų su kraujo spaudum niek. Bet čia ons diktuoja visai kitas sąlygas. Ir jeigu turit problemų su spaudum, tikrai neliepkit tokiam karštėje į kalnus. Nesvarbu, kokia nedydžiai. Tai kalna, aišku, tikrėja alpinista, kad reitin lip kilometras. Anim čia ne kalna, o lygumas. Bet mums tokiems mirtingysiams čia irgi ir kalniuką. Ir mes senos džiaugamės. Kaip sakant, kiekvienams yra savas. Savas kalns yra didelis. O čia kiek šiltai matos. Daug. Persauks kamerą. Parodyti jums. Tuos blizgontis veitas yra plėvelis. Nežinau jums į šiandien traukti, ne šiandien, bet gal kažkiek matos.
Nu, biškai atsigavau. Bandom. Toliau, štai vėl biškai nusileisiam. Atsigausiu. Nežinau. Tikra. Nelabai. Pratinklėskiai kim bus žiaurė. Ketvirtadienį bus žostka. Nebiški, tu neperdedant. Bet kas gelbė, kad bus dar biškioka vėsiau. Dėl to aš rinkaus ketvirtadienį, nes bus apie 32 laipsnius karšti. Ir skirtom 7 laipsnė tarp pirmadienį ir ketvirtadienį. Matau vis tiek atsileips. Ir kitas dalykas, kadangi anksti išėsiu, tai per 15 km bus tik užėjiems iki funikulieriaus ar eskalatoriaus, kaip ten vadinas, nežinau. Karoči, budalių ant ruosų. Ir aš iki vienos daenu pasipildau vandens ir pradedu kopėjimą. O kažkur apipeitus turėtum atvažiuoti autobusu astą iki to eskalatoriaus ir kels į viršų ir kažkur 2 valandą ana jau bus veitua pakėlus, o ką aš nežinau. O blin, kad čia vėl stipriai ledamies. O čia žiūrėkit, aš įtar, bent jau aš taip norėčiau, nusileisiu, matot, takėlę pačio. Ir paskau, tepu, arba pizdui į viršų. Ir norėčiau aukštinas atsiduoti prie vėliaus. Matysim, kaip čia mane ves. Bet kadangi labai stipriai reksta gėlėstais, aš atsijungiu ir kišu kamerą į kišenį kuprėns. Nes bijau sudaužyti ir reik voratininkus valyti, kad nemašytom jums čia žiūrėti. Pagaliau pavyko nusileisti. Čia nuo tuo kalniok aš čia nu niek nesimata, bet kaip matėt, buvau 205 metrą. Ir mano džiaugsmau matau kelioką, katras ved į sekantį kalną, kur buvo vėliava ir elektros stulpas. Parodysiu aš jums apsuks kamerą. O, ten į ton viršūnį leps. Ir dabar apibendrinant tom pirmą kalną. Buvo sunkus. Tikrai buvo sunkus dėl tų kelių stačių į kalnių ir tuo galvos paudam. O ledantys buvo daug lengviau, bet irgi nebuvo lengva, nes buvo gan stats nusileidims ir tikrai rekomenduoju turėti lazdas. Kas su manimi reis, žin, aš nesu lazdų mėgėjas ir šiandien dėl to dabar nepasiėmiau, bet jeigu norit komfortą pasiimti ir dėl saugumo, nes aš atjungiau kamerą nustovą, susipakavau į kuprėnį. Bliam, kur čia reik nušokti? Ten turėjau gal. Nebronku, nulipėjom į toks gan status šlaitis, negi reiks mano šokti manį. Bet tu kom padaryti, reiks šokti. Nematau, kaip nulipėjom. Ne, bet čia vėja nutuokį mane šokti. Čia nesąmonė. O kur nulipėjom yra?
Ei, keliuks ir nebliu keliuk. Įdomi. Gerai, grįžtam prie lazdų. Tai aš buvau be lazdų ir dėl to teka nusižiūri akmenį, un katro banda pristabdyti savi. Užšoki prie nuo, kad atsiremtum kuoj, nu, skempėda šons ir sustabda. Nes jeigu nesustabdžius to greičiaus, nepristabdžius, galėtum būti daug kūlverš ir didelį nelaimę. Nu blin vėja. Teks čia čiuošti. Nik nebus. Jeigu dabar kamera trukčiaus, nekreipkite dėmesį. Svarbu neišgėrstumti, kaip aš šauks, kuoj nusilaužys. Pavyk. Matau. Ir niekur jokį normalesnį lipėjimą nėra. Garantuoju, kad tavo keliu galėčiau grįžti link namų, bet čia būtum didžiausia nesąmonė manį. Bet pagal to, ko aš čia matau, mums greičiausia reiks čia atsidurti. Čia yra vienos pos kelias. Aš taip nemėgstu vienos pos. Aš labiau mėgstu žaidinių žygius, kad pro vieną pos atėjant per kiet nusileidį. Taip yra įdomiau ir daugiau vaizdų pamatau. Na, bet į kapį dėl mons veina ne kelių nenuteis naujų. O, matot, kaip apkimba visokias velnes kojomis. Bet nesusibroja iš blauzas. Čia dabar liepėjimas paprast ir netoks įdomus. Įsijungs, kad bus kažkas įdomiau.